Žodžiu, ką pamačiau, kaip gražu. Tik jums dabar, aišku, nustatymai, kuri kokie. Dėl to man nepatiko sninga. Fainai, bet... Ką aš tą pamatau dabar tamsiai? Dabar tamsiai. Aš su to profesionaliu filmavimu nėra lengva.
Ну и не леет, никуда не леет. Стасовка. Не знаю, мне лапы патинка с профессионалом, с фильмом. Подарим так маша, сник пик, как это сако. Šviesa įsijungim ten. Va, čia yra kažkas. Koks galėtų dėtis. Aš nefokusuoju. Dovanas reik. Suklijuoti. Šitą suklijuoti. Tai kur man pasidėti jums? Jeigu pavyks. Не пожадните, ты герой. Так что надо. Не лапи мантиши. Вайкшу. Я сотрудник Данис. Papus tas, kas neturėtų ir išvarys mane. Bet kaip nuostabiai sninga. Jeigu tiek daug sniego pradėjo. Jo, šią naktį buvo taigi sniga. Tai daug kur prisniga. Plauk, žiūrėkit, kaip gražu. Štokas lemputės žalės.
Deci, vizi, zi, bine, le voi care pe ce am să fac cu soțul ăsta. Dar pe că să mă nematiză, care stai, le voi că trică, puteam să fac cu soțul ăsta. Nu, eu, Николай, pasnikint labai jau mažai, aš tokį padariau. Gal ne papas. Tikiuosi, čia skambin kažkam. Ryškiai šviet. Vis tik ryškiai. Oi, kažką išjungiau. Oi. Šviesa. Tebūnie, bet nemato, kur čia palikom. Jisų kažkas. Ai, kažkas, nu, palauk. Man. Kam atkentėt? Gal dabar geriau. Kažkas. Nepakalima nieko daryti. Papilmuojam kačiuką. Einam palavės. Mama parėjęs. Ką? Dabar man fokusuojama, reikia atrasti. Dabar kur ansi? Žaldys. Ne, čia ne. Dabar atrodo gerai. Mama parėjo, tai nebegalėjau daugiau pasnikinti vieną žmonių. Bet dovanų bus. Nežinau, kurios mano. Oi, o kur pildėlis dabar? Oi, čia. Žinot, katins minkė su kojom čia. Nu, tavo minkė ta. Visą minkė taip su kojom. Aš po kaldros taip ranką pakešau, pažiūrėjau, prie nukiau, pačiupinėjau. Ne, čia N18 nuotas vietas. Jo, nepaniu. Tai prie nukiau, taip. Paėmėjau, blempas, ten toks stagras, toks ilgas stagras išlindęs. Jo, tu, katinai, žiaurus padarai. Ja. Bet tas, to orgazmo kvapas matyt buvo. Buvo, nu taip, atmirda. Visas, kas čia, visas, nesvart. Visas kambarys pasmirda tavo orgazmą. Kvapu, fūl. Ir jeigu išėjus, pagreitintai parodysiu jums visą vaizdą. Kaip, blemba, kas jį? Kažkas ant akės užkritai.
Могла так. Як не подарить, бо так, гвинцу там могла колкас, колприз. Дива, гал повикс ман породити. Породити. Виска, гал повикс. Он галер не лабей повикс. Як бариш мене кафумою. Ты не колесаешь. Посмотрите. Че, реке, ман... Воды, фулмы, не знаю, я смотрю, да, пан... А уж кашал пешал, не? Бат... Ты подсвекинцы, он дабар и суемус ики то кито кадра. Тикёса, кад их лейс, ман кашкас пафумат. Ну, аж подес он палангес. Ir kad nebūtų matyt ant lemba, nu, ant miglą, bet ne. Jau papataręs tokį. Pažadinu matyt. Gerai, iki. Linutė, trauk dovanas. Jau neapsulaukam 12 valandas, jau anksčiau. Nebūtų žinių, pažiūrėjau, tarbu. Aš tau reikia, kad jis vėlžių gėdus ir perėti kalėdų, perėti to, kad muzikos. Jeigu, nu, aš veido nefilmuos, nu, aš tik tai dovaną patį. Nu, išpakuok. Nu, išpakuok. Matėm dėperį. Kažkas. Visiems įdomu. O. Džiulėt. Nu gerai. Prūlyk, man. Man tau domos yra. Voreta, mamyka. Tai va, domos, eik kas per namų domų. Tu tik radau šį rūdį. O, priškelis, dėjai. Čia tau. Nu? Ačiū. Į palkį jūs geria. A, tėtis. Čia tėtis, čia tėtis. Aš galvoju, kad aš nematau. Ta pėlėsika paklausia grūdų. Parodik. Ir filmaukite man. Būtinai. Oi, nu, bet spalva graži. Aš jūt negalėčiau, bet kai įskaitimai. Ką atimu, tas pažiūrėjau. Jo, jo. Parodai, man dabar su savo atimu. Ką jis toliau? Kur perėlkai? O, blema. Jis nematau, o jis matau. Va, ką krasno garstį, kas jau. Kada? Nu, blema. Koks čia? O čia parašyta kažkas. Ai, tai. Nesulaužiu plasatinę įrą. Laš, laš. Daug gublau, pažiūrėkime, laš patinės gublau dėjim. Ne, ne, čia. Ai, Levander, provincija, Levandų muilas, nu, labai gerai. Gerai, ar tu dabar reikia? Vakia. Žvakia, man, ne muilas, sakiniai, tada nemato. Ne, ne, tai tu norėjau pasakyti, nu, Levander, žvakia, žvakia. A, dar viskas? Dar ne viskas. Palauk, žinutė. Dar ne viskas. Nu, aš žinau. Aš tavai kosulį to. Palauk, tai gal parodi. Nu, palauk, tu ai nuimsi papiriuką. A tau būtina, primautrė. Tai? Jo, jo, nu, parodyti savo. Būtina. Kas čia? Matai, čia dabar tai. Padėk prie savęs. Prie. Nu, palauk, tu imsi papiriuką, jeigu šiandien tai jiems. Nu, gerai, tam nuimsi motelį. Nu, tik laikyt. Va. Iš kur tu pabrūdai? Nu, kur tu ten pasiausiai? Oi, nu, kaip gražu. Pala, parodai. A čia nekartys tokie patys, kaip... Man atrodo, kai aš žiūrėjau... Kažkur matėjau, jau, ne? Mačiau. O, tai reikia užsidėti dabar žiūrėk. Nu, tas, kas nupirko, gal uždėti, ateik uždėti. Nu, gerai, trauk. Aš gerai uždėti. Ai, gerai. Ai, gerai uždėti. Aš gerai uždėti. Jo, jo, papuošku. Nepasipuošus. Na, o turiu, kad užsidėk. Aišku, sėdės, va. Tu jau spat. Ne
Nu, tu vai, tu sei, tu ies, vezi ce bulbă ne. Man, domnul, și cu tu parolii toate. Matyti, iš kokio daržo išorovė. Ausis užaugo jau beveik. Dukryte, aš labai myliu tavo mamą. Aš tai gražių daiktus perku. Man įdomu, iš kur tu gavai abonų tokį? Čia mano rūpestis. Čia mano rūpestis. Man tokio, tai... Matei, kiek duvo mamą gavus tėtis. Aš nesmančiau. Nu, tėčios senis šaltis, ne aš atnešiau, tėtis senis šaltis atnešiau. Va, va. Gaba gera, kaip kalti. Būt, kaip kaip mėginti, pas mums savo pragyvau. Nu, gražu. O dar akinu, akinukus leivus yra. Nu, gerai. Simona. O, man. Nu, nufilmok mane. Va, garsus gabalus. Čia jau ištėčia. Čia garsus gabalus kažkoks. Daša, bus tau daša. Gal dar štėčia. Nesnau, neužvodžiu. Aš irgi neužvodžiu. Šokoladas. Al kažkai prašyta, čia net neprašyta. Daim, sudaim, pats mėgstamiausia sudaim. Tavo? Čia jau tėtis, čia jau tėtis. Kas čia? Parodik. Koks čia gražo. Nu čia tėtis, čia tėtis nupirka. Kokia faina. Čia dėkok tėčiai. O kur žvakė? Čia. Nematau. Gerai, įdėk. Nesidarom kitas įdavanas. Nemačiau, kas ten buksinus. Žvakės, žvakės. Dvi žvakės. Pat geriausia dovanų žvakės. Jo, jo. O, iš kur čia atėtų dovanų? Du. Dar tau. Dar vieną. Jo, čia kai tu nukartai į plyšo. Aš net... Gritai daryk. Kas kanukas, koks faniai. Gal atsargiai nuimk tą, kas kanukas. Kas kanukas, palauk, kas nori va. Tu filmuok, pažiūrėk, ką tu filmuoji. Jeigu esi operatoris, tu... Nu, žinok, žinok, geras. Tu žiūrėk. Gal padėti? Ne, nereikia. Aš nenoriu. Par ekranį matysiu, nu, žinu. Filmuojam žiūrį dėsį. Turiu per ekranį nestatą. Mama, tu mama nieko neįm. Nu, padėk. Ei, Lina, žiūrėk, kur filmuoji. Ne, nu, aš paėmėsiu. Nu, viskas gerai. Kam žiūrį neįm. Ta, gal čia įdėt. Kam nu filmuoju, nesatą turėtų. Kažkokie batai ar kažkas. Nu, davai. Žiūrėk ir filmuoja. Nu, aš jau žiūrėjau. Pataikiau? Labai, labai. Įdomu, man čia nu kuo? Aš apie galvoju. Nu, kur čia vakar? Vakar. Neišėjau atsidaryti? Išėjau, aš nenoriu. O tau reikia pataikia? Jis suplėši tą kuką. Va čia. Reikia. Ir tau pataikia? Reikia klės popierų. Negal. Negal. Kaip gražiai parašyta. Mama, čia tu padovanoji. Ką? Šitą darą. Nes čia tavo raštas. Nežinau. Atvirutas, na, pavanokau, tu negali pasakyti. Va, rodik tada. Kaip čia gali rodik padėlė? Tu rodik. Nu ir... Aš nerodžiu. Nu, brava, visi rodo, o tu ne. Aš klyju atbarstą kamuslą. Tėsi tau. Uau. Nu, aš tik žiūriu, nu par čia. Oi, koks. Da, čeri. Ai, tu savo, kaip fainai.
Мыло. Мама, че то? Вишню. Йо-йо-йо, че то? Не знаю. Ну, не повезло. Кашка, ну, поищи. Мама, жінка, че то? Ну, поищи то, скай вишню, ты кажу. Че кашка, кашка. Потом... Atsvaitukas, pelyda, labai myliu pelydas. Du grumus, kas būtų. Atsvaitą, ne, žinau, aš turiu. Nu, oi, ir virtuviai, tas irgi su pelydu. Dar kalėdiški. Nu, gerai. Dabar reikia. Nu, anuoj. Ką? O dabar? Du anu, davai. Kurkis ant ko nori užsidėti. Черри, бон, ну черри, черри, пары. Ну, тантас. Тантас. А ты можно? Да. Ну, родик, родика моги, та шалалалала. Тупо родик. Тупли. Помоги. Шалалалалалала. Не бег. О, кем да припер? Кем? И торки. Как часто уши? Шау, ну что, фок, пукяли, кур, дырай. Как часто уши? Вот, помотись. Для меня. Ты трусы? Трусы. А там? Пусть. Ага. Jūs kožių metų man apdovanojate, o aš žinavai nam nesnupėjai sniek. Simutė, aš kažko mes kalbėčiau. Daug. Ну и как шейп. Бутылка так сраук, так сраук. Ну, как то, ты трюсика. Кам то окиню, бетус породи, как шеи. Какие че трюсика породи? О, бляма. А че будет тебе не нужно? Так я сгордеюсь. Че ты рыну там? О, бля. О, такие вайки. Vaikiški. Gal į teko. Čia žiūrėk, su mata, su senelė šaliu, čia aš esu. Galėtų. Kur sakė, jau dar čia paskai. Galėtų. Nu, blėma. Nu, blėma. Pagalvom dirbti. Galėtumis. Galėtumis. Anei bus per mažai. Per mažai. Per mažai. Ну, ну, талял. Ну, бля, я шел, пожалуйста. Может, это особо не то. Камча. Ну, бля, мани, капим, морой, пусть. Породик. Мишель, яка слеп. Ну, арба траук, побишки. Палау. Аптерск, Андрип. Ну, апсу. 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 Ну, ва. Ну, траук. А только не бапой. Вилько, че тут туда рада? Дугра. О, че броуни. А ты че тут? Броуни. O čia yra įduomus dalykas iš tikrųjų. Čia išsesės. Kur padėjęs? Nu, ištrauk. Rodik. Palada, jyt reik papirma. Ar du va, ir pridėjau, o tos gramus kabės. Užiškai kažko. Reikia padėti? Nereik padėti. Tik ten, kur padovanoju, tik dabar pradariau, atradau, kaip jis buvo. Ui, nečiūrėjau. Na, brama. Kės, kės, kės. Tuos ištraukti reikia. Ne, neištraukti. Jėkma. Užrėstas. Išėjai. Kas tavi, tu leidži, tvarkykės. Kas tavi, iš tavo ir kitą darbą. Ne, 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 ne. Neišlaugus.
Išlindį, palauk. Padėsiu. Kur ką nebėra? Trauką. Išta. Palauk, tėti. Gerą, nesakau, dabar gal išėjau. Tėti. Greitį tavo būsų. Nu, bandyk. Mišelis tai gražu. Nu, tu neištrauki kitoj pusėj, da. Kom reikia užversti? Tu, vėl. Pos dienos reikia vargti. Nu, va. Oi. Va, tai man pasakino, tapė neįbėrė. Palauk, pasimtė. Įdomu, kas čia yra? Man irgi daugia. Man irgi? Čia neskaityk, čia neparašyt. Čia, bet čia ne tu. Gal žiūrėk, kad reikia. Nedarysi tu. Arba gal peiliu? Su duntim. Dunt pas geras peilė. Ar reikia? Ar reikia? Ar reikia? Ar reikia? Ar reikia? Ar reikia? Va, tai man ne nada. Kaip čia pravyrau, čia praiduonai. Kažkas. Namai, nu, čia labai, nu, dabar tokie, daugia pėdė. Nebėjom. Nu va, monsit. Monsit nefilmau. Arba jeigu filmuoju, lempa nekelt nieko. Nu, aš tavo veido nefilmuoju. Čia neskaityk, čia nežiūrėk. Čia nereik. Nes pampus dienos reikia. O tu šiuo kaip? Čia ne, čia per lietai reik dekuoti. Ką? Per lietai. Puslapai per lietai. Niks toks pakavo. O, pagaliau. Ir čia yra. Va, toks paveikliuks. Jūs jau žinot, kas tai yra? Nu, į kam pjauti, kad tu pats. Čia šiaip nereik, čia, bet gal. Ne, žinau, ar kad tu pjauti. Kas yra? Va. Termo. Nu, trauk. Gerai, kas čia? Kam čia? Čia mamai. O, tokia didelė, ima. Bus. Na. Mano matėt, jau žinot, kas čia. Ai, vis, kad tušti, pasteibė. Na, gerai, nesvarbu. Aš dabar duodu, gavau dabar į gersį. Apsilaistysiu. Nu, gerai, Vito. Kas man čia žinybė, va? Nu, tai įsidėk į makerį. Linu, tai labai patika tas. Aš žinau, kas čia yra. Čia buvo mano kurėjus. Ačiū, ypa. Nu, čia matai originalus dovanų popierų. Ne, ne, čia bus man dabar. Na. Žaisvėlą nepavūtų. Nerodysiu jums paveiksliuką, jūs žinot, jau matėt. Toliau. Ne, bėjo. Palaukit. Čia viskas vienuotė dabar. Čia Vytautai, čia pagodos duovana. Kur, čia du pripargus jūs? Palauk. Aš čia, kad susivelčiau į tuštingus. Sak, pagodos prizus. Pagodos duovana, ne prizus. Pagodos prizus. Nes... Nu, bet... Tai jau čia, mama. Dikas,
Да. Ilgą laukus, da, palaukus. Grįžt iš tiesų. Kad jau užsinėta. Aš gerai neįsieniai žiūrėjau, kaip mane ten vadinas. Galvoju, nerandu blembą. O, radau. Aš taip seniai, aš kokį vakarą, už vakarą žiūrėjau ir pafollowinau tą akauntą. Ir grinai žiūrėjau, kaip gražiai tai padaro. Tu gimėjai originalu. Nes aš tikrai žinau, kaip yra. O gerą. Ai, tu pavėmė. Tu dailininkė. Labai mėgstu. Dėlis, ima, tu čia padovanė. Nu, čia paguodo, to aš buvo nusipirtus. Lygų, kur tu padovanė perna. Jau neperskaičiau dar. A, da, ne. Mm-mm. Tai kam daug? Nu, tas, kur yra ten. Daktarų istorija. Nu, ką nutylė daktarai kažką? Oi. Nu, paaiškim, kaip čia reikia, kaip čia daryt, paaiškim. Lina, ką? Savo tarpėlį parodė. Nu, ne, nu, toj. Gerai, čia yra visos spalvos. Čia buvo pensats. Aš kitą sikį. Aš anai pasiskolinu. Lina. Nu, ką? Nors laiko dukai. Nu, ne, rytoj. Nieko. Gerai, čia yra sudėti spalvos ir užrašyti skaičiai. Ant čia, ant tos nuotraukos irgi turės būti skaičiai. Nu, dabar aš čia nelysiu, čia nebūna mano. Ir... Tapima. Tada, pavyzdžiui, kokį tą įsiberi, į va tą žalę, tą pasiemi, tą išsiemi, ir paskui su va tuo galu paspaudi į tą raudoną, ir čia palieka, kad va šitas spalvos prikiptų prie jo, ir tada uždėtam čia. Miniškai, ir tada... Jau tau. Nu, tada viskas. Bet čia irgi nepaminėjai, kad yra kimbatis, jo nuplėšti nereikia visai. Žinau, žinau. Tik po truputį. Po truputėlį. Jo, jo. O, kurtas yra. Šitas yra, nes šitas skirtas. Čia kai sudėliuoji, pavyzdžiui, va čia sudėliuojau, kad būtų vietos, reikia tai padaryti kažkaip taip. Taip, kad taip būtų vietas. Nu, aišku, kad nieks neaišku. Tai, ai, palinkėjim. Tiksliai, pafilmuok mane geriau. Kad matyčiau. Tai, pasimaudo, pasipulkškodė. Tai va, linkai jums, kad atrastumėt šiais metais save ir kad nekrėtumėt, pakeltumėt savo nuotaiką. Nežinau, visos jūsų atrastų, jeigu jums noriu palinkėti, taigi su šiandom kalėdomis, bet negal kalėdomis mėtai, su šiandom eglutėm.